Sveiki, bičiuliai. Kai organizatoriai, nereikia, atsiuntė programą, iškart puoliau gilintis į sąrašą pranešėjų ir jame atradau vienintelį biurokratą. Save. Audriui Murauskui reikėjo daug drąsos pakviesti biurokratą tokį tarpą. Visai neseniai į švietimo skyrių užėjo kurjeris, pasakė, kad atvežė popieriaus ir paprašė darbuotojų padėti jį sunešti į antrą aukštą. Darbuotojas, moteriškės, pagalvojo, negražu, kad moteriškės nešta popierių. Nusileidžio pačion, o ten jau ant euro padėklo, prie mūsų durų, šalia judriausios Ukmergės gatvės, toną popieriaus, sakė, turi toną. Pirma mintis, tie žmonės automobilėse, ką dabar galvoja apie mus? O jeigu mokytojai, jiems dar negana. Tai šiandieną ne apie tai. Papasakosiu trumpus fragmentus apie tai, ką galima padaryti susitelkus, bet be didelių investicijų ir storų tvarkos aprašų. Visur, kur važiuoju, vežuosi plakatą, kuris vaizduoja greičiai skrusdėliukų gyvenimą. Bet jeigu į skrusdėlyną pažiūrėsi kaip į mokyklą, o į skrusdės kaip į mokyklos bendruomenę, tai atrasi kažką tai tokio labai atpažįstamo. Gal direktorių, kuris rodo kaip ir krypti, bet ir svegia. Kažkokį bendrą darbą, bendrą veiklą, bet turbūt ir pavaduotoje nusibaigiančią beveik ten padimkusią. Kažkokius pavienius lyderius. Kažkokius pakampiais išbėgančius mokytus, mokinius, o gal tėčius. Tai kai pradėjau prieš maždaug pusantrų metų dirbti skyriui, pradėjau svajoti, kad tuos iš pakampio skrusdėliukus galėsiu prisitraukti į bendrą tikslą. Ir bendrą skrusdėlyno kūrimą. Ir ne vienos mokyklos, bet viso rajono kontekste. Žmonės labai skirtingi. Vieni skiriasi pagal ūgį, kiti pagal svorį, kiti pagal plaukus. Charakteriai labai skirtingi. Bet pagal veikseną yra žmonės, kuriuos galėtum pavadinti taip. Jie daug dažniau sako taip, ir daug dažniau būna už. Vienas iš mano tikslų buvo, kaip tu taip ir už daugiau sutelkti vardant bendro tikslo. Viena pati paprasčiausia idėja ir gimusi šitą pačioje darbo pradžioje švietimo skyriui, tai buvo pasinaudoti esamas populiarias technologijas ir įsteigti šiek tiek kitokį Facebook puslapį, labai pozityvų ir labai telkiantį švietimo bendruomenės. Kai papasakau savo žmonai, ką sugalvojau, o sugalvojimas buvo paprastas. Be jokių administratorių, visos ugdymo įstaigos ir visi dirbantis su vaikais yra redaktoriai to puslapio. Ta prasme, švietimo įstaigų atstovai, visų įstaigų atstovai, redaguoja puslapį, keda informaciją. Ir skatinamas prioritetas skiriamas bendriems projektams, bendroms veikloms. Žmonės sako, čia koja kojon. Ir atsirado terminas, jis dabar yra labai atpažįstamas Ukmergėjai. Daug kas jį supranta skirtingai, pavyzdžiui, fotografas gavo užduotį nufotografuoti viršeliui vaizdą, kada mokytojai ar mokiniai eina vieną koją į vieną pusę. Atsiunčia man šitą nuotrauką. Jis sako, man negražu buvo, kai eina į vieną pusę, jisai suprato, kojo kojant visai kitaip. Iš mero žinučių transliuojamo, galiu suprasti, kad meras tvirtai tiki savivaldybės, kad mes turim didelę, labai rimtai aprašytą kojo kojant strategiją, kaip čia Ukmergė judėsi link kažko tai tokio geresnio. Prie upės rišu muselę ir girdžiu, rėkia kažkas,
koja kojon. Dabar supratau, kad kūno kultūros mokytojai mane taip pravardžiuoja. Jie ant irkdantės didelės šešiesę ir klavosi, paskui sužinau, kad čia buvo metodinis būrelis. Esu tikras, kad norint pasiekti kitokią kokybę ar kitokius rezultatus, švietimas net dūzgė nuo to 30 metų apie geresnę kokybę ir geresnius mokymosi rezultatus, net bloga. Kad to nepadarysi taip pat elgdamasis. Ir viena iš problemų mokyklose, kad taip pat elgiantis yra svajojama apie kitokius rezultatus. Kartu ir patikint tuo, kur link eini. Aš iš pradžių tikėjau, kad mokytojo prestižo idėja gali būti ta, kuri telks. Bet paskui praradau tikėjimą, nes net pats žodis yra diskutuojamas ir daugybė žmonių nesutinka, kad čia yra gera sąvoka. Ir labai stipriai pradėjau galvoti, jeigu Ukmergė surastų tą, kas vežtų visus direktorius, mokytojus, tėčius, aišku, mokinius, mes galėtumėm gan stipriai pajudėti. Ir aš pradėjau galvoti taip. Reikia, kad tas tikslas, kad padengvintų mokytojams darbą, kad mokytojai galvotų, mums lengviau bus dirbti. Kad tai motivuotų mokinius. Kad aišku, kad gerėtų rezultatai. Ir svarbiausia, kad tas tikslas sutelktų visą bendruomenę. Jo sekimui. Ir vienas iki konferencijai, be vertimo angliškas pranešimas, turiu problemą su anglų kalba ir kažkur nusidydau. Nebegirdžiu, ką kalba dektorius. Ir tuo metu atėjo nušvitimas. Šovė mintis labai paprasta. Jeigu išmokytumėm vaikus mokytis ir mokytojams būtų lengviau dirbti, ir rezultatai būtų geresni, rezultatai motivuotų vaikus šitą siekti dar aukštesnių rezultatų. Ir būtent į šitą tikslą, išmokyti vaikus mokytis, labai lengva būtų galima sutelkti visus. Ir atsirado, nežinau, kartais sakom, Ukmergė moka mokytis 2.0, 2.1, dabar šiandien kalbėdami apie tai sakome, Ukmergė mokosi mokytis. Ir po šitą viziją stepiasi 2 paprasti dalykai. Tai jau minėta mokėjimo mokytis kompetencija, jos stiprinimas ir perėjimas nuo mokymo tradicinio prie mokymosi. Daug dalykų vyksta ir gražių. Ir vienas iš pavyzdžių, man keliai, turėjau vieną tokią situaciją, keliai pradėjo linkti. Pasikvietėm konsultuoti Viliją Targamadzę ir jis susitiko su metodiniu būreliu pirmininkais. Šiek tiek papasakojo apie mokymosi paradigmą ir sako, mes susitiksim su jumis šitą po 3 savaičių, per tą laiką jūs turit suburti visus mokytojus į savo metodinį būrelį, savo metodinius būrelius ir atsakyti 5 klausimus, juos apibendrinti, surašyti Word formatu, parengti prezentaciją. Ir aš klausiau, 3 savaitės mokytojam, čia gišakės, o jau nedrasu, kad jau pradės rėkti. O jie sako, gerai. Ir tada pagalvojau, kad tikrai gerai. Yra tikėjimas, kad tas kelias tikrai veda. Nu ir va. Ir dabar, kasgi šita buvo padaryta, kad tie metodinių būrelių pirmininkai su šypsena priėmė tokį iššūkį, 600 mokytojų sukvies per 3 savaitės parengti pranešimus pristatyti. Tai yra daug dalykų ir daug paprastų dalykų. Tai mes pradėjom organizuoti mokytojų piknikus. 2 metus iš eilės kviečiamės ne ministerijos atstovus ar švietimo srityje dirbančius direktorius, bet kunigus su motivaciniu pranešimu. Richardą Doveiką, dabar Algirdą Todatą. Todėl turim veiklas susijusias su sėkmės istorijų perteikimu, būtinai su vaišinimu, kepsnevimu
ir būtinai su dušiai veikla. Tai šiemet pasikvietėm ne mokytojus pravesti pamokėlės mokytojams. Ir sąrašas buvo gal 20 skirtingų veiklų, nuo mokymosi groti dambreliu iki energo rutulio. Ir man buvo labai įdomu, ar bus sunku iš to 20 sąrašo pasirinkti veiklas, į kurias eiti. Parnešu namo, parodo Aušrai, žmonai. Jis žiūri ir sako, aš eisiu išsikumšiuoti į naujus mokslo metus. Ir tokių norinčių išsikumšiuoti buvo gal 15. Ir buvo raundai po 5 minutės kumšiavimuose. Viena mokytoja išsako, aš noriu visose raunduose dalyvauti. Ir visą suprakaitavus, dabar galiu dirbti. Tai po tokio renginio daug kas kalbėjo, kad dabar galės visus metus dirbti. Apie 400 žmonių dalyvauja, kuriama bendrystė. Čia buvo sugalvota idėja šitą komandinio darbo. Šitas ratas yra kaip spiralė ir užduotis mokytojų buvo išsisukti į didelį apskritimą, nepasileidžiant. Procesas vyko gal 10 minučių ir buvo užburantis reikalas. Daug veiklų susijusi su mokinių telkimu. Vladas, matau, yra jisai susijęs su jaunųjų bendrovių reikalais. Tai šita Ukmergiai pasisekė. Ar Ukmergiai pasisekė, ar vaikams, net nežinau, beprotiškų tempų steigėsi mokinių bendrovės. Labai daug mokinių tame dalyvauja ir tai veža. Bandėm organizuoti šitą renginius mokinių kalba ir jų buvo gan nemažai. Vienas iš tokių susijęs su mokytojo profesijos prestižu, net pinigus siūdam už idėjas geras. Nemažai dalykų su bendruomenės telkimu. Verslininkai, socialiniai partneriai, mokytojai, tėvai renkasi į renginius. Apie verslo paramą mokykloms, tai yra būtinybė, ne tiek dėl pinigų turbūt, kitokie šalutiniai reiškiniai yra svarbesni už pinigus. Turiu patirtį, yra dalykų, kuriais lengvai gali šitą užnorinti, įtikinti, pajungti į bendrą reikalą. Mes turėjom problemų, nežinau, ir dabar jų turim, jos niekur nedingo. Turbūt ir per televizorių galėjot girdėti Ukmergė siaučia nusikaltėliai, jaunieji ir ten visokių problemų. Tai atidavėm tiems jauniesiams nusikaltėliams bobutės namą. Tiesiog medinį namą, imkite, tvarkykite, turėkite savo erdvę. Ir šitą padarėm visiškai be pinigų, bet kai kurios dalykus reikėjo padaryti, pavyzdžiui, stakles ten atjungti esančias. Ir visi prašymai, kurie buvo pateikti dėl šito namo, jie buvo iš verslininkų pusės, jos buvo reaguota be jokių pinigų, tik tai su geranoriška pagalba prisidėti prie bendro tikslo. Nu ir noriu papasakoti apie du tokius praktinius pavyzdžius, kurie labai dera su tuo, kas buvo šiandien kalbama. Tai Ukmergė nuo gruodžio 2 dienos persikrausto 6 mokyklose. Tai projektas labai paprastas. Idėja tokia, kad pasisiūdysiuose mokyklose nebediktų tradicinio klasės vaizdo. Kad persikrausčius būtų patogiau mokytis, o ne mokyti. Ir aš kažkaip sugalvojau, kad reikia pasikonsultuoti prieš paleidžiant šitą idėją. Ir konsultavausi su vienu žinomiausiu Lietuvos konsultantu, psichologu. Papasakojau, kad noriu dvi mokyklas, vieną kaime, vieną mieste rasti. O jisai žiūri mane akis ir sako, ar aš neturiu problemų su nesėkmių patyrimu. Sakau, jokių bėdų. Jis per blogai galvoja apie mūsų mokytojus ir vadovus. Tai galimybę pasisiūlyti, priimti iššūkį persikraustimui turėjo 12 mokyklų,
pasisiūdė 6, tai pusė. Ir mes iškart pradėjom dirbti. Filmukai, plakatai, dabar pasigaminom į kiekvieną persikraustančią klasę 50x50 plakatų su instrukcija, kokiu atveju tinka vienoks sustatymas, kokiu kitoks. O žinutė viešoje erdvėje ir mokykloms buvo, beveik jos nebuvo. Plakatai, tik tai ta žodis su persikraustimu, daugiau nelabai. Ir man vakar skambina savivaldybės spaudos atstovė ir paprašo papasakoti apie šitą projektą. Aš nieko negaliu apie jį papasakoti. Daugiau negu čia yra. Nieko. Tada jinai parašė, visas tradicijas laužantis projektas, pati sugalvoja. Apie gerą jauseną. Gal vestuvėse teko, gal studentaujant, draugų rate. Pagaminom 4500 kortelių ir išdalinom į visas mokyklas taip, kad vienas bendruomenės narys, mokinys, mokytojas, valytojas, bendruomenės narys gautų po kortelę ir žinotų, kad yra dar vienas toj bendruomeniai, kuris turi antrą kortelės pusę. Ir šitą pasakėm, kad tai yra pirmosios rugsėjo savaitės projektas, tikslas susirasti antrą pusę, kai ką atlikti, papasakoti apie save, kažkur nueiti, gauti dovaną. O dovana buvo tušinukas su užrašu Ukmergė moka mokytis. Visas Facebookas buvo kortelėm, visas. Ukmergiškiai, kur 20 tūkstančių dalyvių, reiškia, kaip kas iš mane taip ieškojo draugo. Ir buvo puikių pavyzdžių. Pavyzdžiui, aš nueinu į raštinės prekių parduotuvę ir pardavėja man sako, parnešiau namo tušinuką Šnaiderį, brangų, ir duodu savo sūnų, jinai neėmė jo. Dėl to, kad tas Ukmergė moka tušinukas, gavo tas suradus draugą, jam yra daug brangesnis. Tai va, aš nežinau, norėjau pabaigti šitą skaidrę, kur parašyta aš esu. Sakydamas apie tai, kad galima ir tradiciniai mokykloj veikti taip, kad kiekvienas pasijaustų svarbus ir kad tikrai esas tas mokyklos bendruomenės narys. Ačiū labai.